kartais labiau patinka groti negu Vilniuje, nežinau kodėl. Gal dėl žmonių, nes apskritai dėl žmonių visur patinka. Jeigu, tarkim, yra miestas, kur yra žmonės tokie nepriimantis tavęs taip greitai ir iš karto ir šiltai nepalydintis, kaip tu išvažiuoji, tada ten nelabai noris ir sugrįžti. O publika, kur nelabai šilta. Ką to reiškia publika, tie žmonės sėdintys salėje, kai tu stovi ant scenos? Aš jau bijau, aš noriu su jais susišnekėti. Ir labai neramu dėl to, kad mano kalba bus nesuprasta, nes aš šiaip dažniausiai šneku nesąmonės gyvenime. Arba noriu tiek daug pasakyti, kad nežinau, kaip tą padaryti per kelius žodžius, kaip žmonės dažniausiai padaro. Ką tau iki šio projekto reiškia lėlių teatras? Kaip pasikeitė požiūris į lėles? Jūs teisus, balsė už kadro. Į lėles požiūris pasikeitė labai, nes aš net nežinau, kad tokių formų gali būti dalykai vadinami lėlėmis vis dar. Nes žmonių kūnas naudojamas tam, kad lėlė atgytų. Ir tai nėra ten ranka, kaip mes įpratę galvoti, arba ten tie pagaliukai kažkokie, kuriais valdomos lėlės, arba siūlai. Tai yra visai kitokie dalykai, tam reikalingos labai didelės fizinės pastangos, fizinis vos ne akrobatinis pasiruošimas kartais ir daug kantrybės. Tai dėl to man buvo įdomu pasižiūrėti, kaip tas keistas žmogelis Zara mūsų režisierė mato pasaulį. Ir labai buvo keista matyti, kaip lėlės galva, uždėtant žmogaus kūno, kažkada ima gyventi, atgyja nuo tam tikros sekundės, kai jis pagauna jos judesius. Jeigu jau prakalbam apie teatrą, kas tau yra teatras? Kodėl tu pasitelki pastaruoju metu būtent teatrą save išreikšti? Neturiu kito pasirinkimo, nes muzikos scenoje dažniausiai žmogaus tu lauki to, kas jau yra matyta. O iš aktoriaus tu lauki, kad jis keistųsi, nes kitaip jis netenka prasmės jo profesiją. O aš mėgstu keistis, tai man kaip ir netiek nelieka kito kelio, kad tik tai kažkaip pabandyti tą daryti per teatrą. Bet suprantu, kad ne visuomet galbūt išoriškai forma kažkokia tai to muzikos pateikimo, bet lygiai taip pat teatras turi būti viduje. Tai yra tai, kad tu visada turi žinoti, kodėl tu dainuoji, ką tu dainuoji, kam tu tai dedikuoji ir kurio vietoje tai tavyje kažką pakeičia. Nes jeigu tu nesikeisi, tai žmonės nesiklausys tavęs. Pabaigai, manau, galiu paklausyti apie ateitį. Ką norėtum veikti? Tiesiog kokią save matai po, tarkim, 3 metų? Jeigu nuoširdžiai, aš tikrai norėčiau išvežti tai, ką mes sukūrėm po metronomės tuo pavadinimu į kitas šalis. Tai darau viską, kad tai įvyktų, bet žinau lygiai taip pat, kad dar yra ir sėkmė. Bet jeigu tai įvyks, tai nesupyksiu. Sėkmė lemia daug? Sėkmė lemia, bet daugiausia lemia žmogaus darbas, mano. Ir kaip mes ten, mes anotaciją šitam dalykui su režisierė galvom, paskui supratom, kad labai per saldžiai viskas išeina, bet ten visai nieko tokia mintis buvo. Saldi tokia moteriška, bet teisinga, manau, kad stebuklų nėra tam, kuris netikėjais, o jeigu tu turi viltį, tai pažadina stebuklų. Tai prasme, jeigu tu jų nepažadinsi, tai jų tau kaip ir nebus. Bet kad jie miega, o ne jų nėra, tai faktas. Ačiū. Susimatysime lėlių teatre. Kiek labai lauk.